Man atrodo, kad aš triatloną pabandžiau todėl, kad man patikdavo Vilnius Challenge'as, nes daug skirtingų sporto sričių ir mačiau, kad ten stiprybė tai, kad fiziškai jėgų užtekdavo ir ten visus lenki, bet silpnybė tai, kad orientuotis reikia ir pasimėtų ir paskui gaunu nuo visokių grybų. Tai galvoju, triatlone gana aišku, nuo A iki B. Plauk, tada nuo A iki B mink, tada nuo A iki B bėg. Tai tada ir pabandžiau. Pirmas tas baseino triatlonas, tai buvo žiauriai baisu, nes nežinau, ar nuplauksiu. Aš ten nebuvau plaukęs tokio atstumo gal gyvenime. Tai kiek ten buvo? 750 metrų. Plaukiau ilgiau negu 16 minučių ir daug vandens prigėriau, kosėjau, paspringęs, bet sustojęs nebuvau. Ir perėjęs į savo hibridinę varlytę nebuvau. Buvau tokio normaliai visą laiką laisvų plaukiau. Tai bet labai sunku buvo. Ne, dabar tą patį atstumą 5 minutėm greičiau plaukiu. Tai pirmas triatlonas, čia baseino tas triatlonas, normalus pirmas, tai buvo laukia Kupiški. Tai buvo žiauriai baisu, prie starto rimtai verkt norėjos labiau negu prieš Ironmaną pirmą. Kažkokia tokia baimė, nežinai, gyvas grįši ar negrįši. Vėjas užkylo, dar ten masinis startas, to atrodė, kad labai daug žmonių. Šiaip apie 20 buvo turbūt. Tai šimkaitis kartu buvo dar su izoliacijam hidreką užsukom. Nusipirkęs iš turgaus kažkokį ten narų hidreką trumpom rankovėm buvo. Trim didžiais per didelį. 1,50 m ūgio 4 x. Tai, vienu žodžiu. Čia mano istorija bus ne tavo. Jo, nu bet persipins. Tai, nu tai va, tai buvo užkabino tai, kad progreso daug matai ne vienojo, ten trijose disciplinose, dar tranzitose galėjai tobulėti ir šiaip, jeigu atsibosta bėg, tai gali nebėg kurį laiką, gali tik plaukti arba minti, tai dvi kombinuoti šakas vienas, po to kitas ir nu, tiesiog, kad labai daug kur dar techniškai man yra kur tobulėti, visi, kas matė iš šono, tai žino. Tai ir tam pačiam bėgime ir kitur, bet visokių reikia bėdyčių susitvarkyti ir tai tokiau. Motyvuoja tai, kad turiu potencialą smarkiai pagreitėti fiziškai nepridėdamas, nes fiziškai labai daug jau aš nepridėsiu, nes jau senstu. Tai jau nebe labai kyla rezultatai. Ta prasme, kyla kiekvienais metais. Tai naujokam, kurie ateina į triatloną, patarimas turbūt neskubėti. Tiek ir pirmoj rungty plaukime, nes dar reikės tikrai jėgų ir dviračiuose, ir bėgime, tai balanso reikia. Tiek ir su investicijom. Pradžioje tikrai ir dėvėtas dviratis, ir skolintas hidrekas, ir visi kiti dalykai puikiai tinka, kad pajaustum, ar tu nori čia daryti, ar nenori, bet norėsi, tai sėkmės tada.